Manau, pati rungtynių pradžia, nežinau kodėl, bet mes šiandieną netokios energijos išėjome į aikštelę, kaip turėtumėm išeiti visose rungtynėse, o ypač namų rungtynėse. Nei tie dalykai polime veikia, ką susitarėm, nei dalykai gynyboj. Rungtynių eigoj bandėm kabintis ir atrodo, buvo labai daug momentų, kai galėjom priartėti, bet viena antra klaida tiek polime, tiek gynyboj leisdavo mažai kemėl išlaikyta 10-12 ir niekaip negalėjom priartėti. Varžovai daug taškų nepririnko, lyginant su jūsų ankstesniais rezultatais, bet šiandien, vat, kaip ir minėjote, buvo bandymų užsikabinti, bet ne gynybo, atrodo, polimas buvo didžiausia problema, kur nebūdavo to impulso. Ar būtent polimas šiandien buvo didesnė problema? Tai mes namuose, taip tokiais procentais mes negalim, baudų kiek prametėm, tai taškių. Sakau, aš nenoriu apeliuoti žaidėjų kovą, mes pasiėmėm 15 kamolių, lipom ant lentos, aš negaliu sakyti, kad žaidėjai nesistengia. Tai nebuvo iš tų rungtynių, kur žaidėjai apatiški. Turiu meni, kad pradžia rungtynių labai lengvai viską davimo žaikim, labai lengvai metikai gavo išsimesti, tie, kurie mėgsta žaisti tranzicijoje, žaidė. Atidavėm labai viską lengvai rankas varžovų ir paskui nei polimas veikia, nei gynyba. Šiandien yra Amitas, aišku, negalėjo rungtyniauti, kokia jo situacija gal yra aišku, ir faktas, kad na, jo tos kūrybos turbūt taip pat labai pritrūko, ar jo perdamai būtų pagyvinę polimą. Skirtumas trūko, kiti žaidėjai turi pasitemti, tai ta prasme, žinot, čia tas būna momentas, kai žaidėjai labai mėgsta sakyti, mano rolė per maža, metimų per mažai, kamulį per mažai turiu. Vieno žaidėjo iškritimas iš rikiuotės atidaro iš rotacijos, duoda kitiem minutės. Ir kaip tu pasinaudosi? Įrodi, kad treneris turi daugiau mane leisti. Įrodi, kad aš vertas žais daugiau negu Lamitas ar dar kažkurį žaidėjas. Kaip pavyzdys, sakau. Tai ne visi pasinaudoja to. O dėl Amito tai nėra blogos prognozės, turiu meni tyrimai, nebuvo blogi ir žiūrėsim dieną iš dienos, to sugrįžimo laiko nepasakysiu, bet tikiuosi, kad kitom rungtynėm galės. Dabar norėjot tą tokią karčią piliulę, bet turėsit laiko ir turbūt bandysit išnaudotą pusantros savaitės tarpą iki kitų rungtynių. Pasportuosiu. So, coach, congratulations after first game against Kėdainiai. You said labas vakaras, džiaugiuosi būdamas čia. What will be your Lithuanian words now? Ačiū labai for supergalį. Gerai? Super. So, and about the game. Okay. Congrats to the guys. For sure, it's team victory. It's very important for us. I think we control the game 40 minutes. We have some ups and downs, and we did some 16 turnovers, so probably we need to protect the ball more in important moments, but I'm happy how we execute, that we follow the game plan, and thanks for the players. Yeah. Treneris sveikino komandą su pergalė, tai buvo komandinė pergalė. Treneris manė, kad kontroliavo rungtynės visas 40 minučių. Nuogastavo, kad padarė 16 klaidų, buvo truputį per daug, reikėtų kamuolį saugoti kiek labiau, bet džiaugiasi ir tai buvo labai svarbi pergalė. Turnovers were the main reason why your team can't finish that game earlier, because you had 19 points difference in first half, 15 points in second half. So, like I said, you know, was some rushing decision, and of course, Nevėžis is not that bad team, so they fight, they are good team, so it's not easy away just to broke the game like that, yeah. But again, as I said, it was some quick decisions. We need to control a little bit more pace of the game when we have this lead. Paklaustas apie klaidas, ar tai neleido užbaigti rungtynių anksčiau, treneris sakė, kad Nevėžis nėra bloga komanda, todėl buvo sunku ir šiek tiek trukdė greiti skuboti sprendimai, todėl padarė tiek daug klaidų. Kamau Stokes, last game, 0 points, now he is hero, 19 points, 20 points, he was X-factor today? Yes, you think X-factor? I don't want to, you know, I said this is team victory, but X-factor,
We prepare every game differently, so it's different matchups, different lineups, so was kind of the plan. So first, yeah, but it's team victory. I want to mention this. Yeah, he has good impact, but was team victory. Paklausus apie komandos legionierius Stauksą, treneris nenorėjo jo išskirti kaip X faktoriaus, kiekvienas rungtynės kita istorija, kiti stengiasi atakuoti kitus. Pabrėžė, kad tai buvo komandinė pergalė, o ne vieno žaidėjo pergalė. And about Alex Antetokounmpo, it was your decision that he won't I said play like today. I said, every game it's different lineups, different matchups, different minutes, so yeah, it's like this.